Simui tuoj 2. Jo žaislų ūkyje nuo paprastų plastikinių medinių konstruktorių iki išmanių elektronikos valdomų anot jo mamos super žaislų. Bet kol kas berniukui labiausiai patinka spalvinti knygeles ir užsiimti buitimi. Tam jis irgi turi žaislų. Labiausiai mėgsta žaislus, kurie primena tikrus dalykus. Pavyzdžiui, dulkių siurblys, ten žaislinė virtuvė, arba pavyzdžiui, skalbimo mašina. Ačiū. Daliai Simo žaislų būtini dabar jau visame pasaulyje garsiai tapę lustai. Ir jisai toks, kur mėgsta pats užsiimti ir veiklos. Taip, šiuo metu taiso varlė. Čia gaminami puslaidininkiai, jų elementai ir yra tie lustai, dar kitaip mikroschemos. Artėjant kalėdoms, kai žaislų gamyba ypač išauga, lustų trūkumas neįnauda, nes dėl jų konkuruoja visi automobilių, būtinės technikos, mobiliųjų renginių ir daugelis kitų gamintojų. Visiems reikia lustų. Jie yra su davykliais visokies, nes reaguoja į šviesą, pavyzdžiui, žaisliuką mes paslėpėm, atidengėm jį iš kažkur, tai jie džiaugsmingai sušunka, kad va suradai mane. 20-mečių žaislus importuojančios ir jais prekiaujančios įmonės vadovas sako, kalėdoms susakymai visada planuojami iš anksto, o per pandemiją juola. Visada yra smagiau, pavyzdžiui, sudėti lėlę ant rankos ir su vaiku pabendrauti. Na, čia atlieka praktiškai čipas. Apie užsakymus gerokai iki kalėdų kalba ir kitos didžiausios Baltijos šalyse žaislų importuotojos ir platintojos atstovas. Vienom firmom užsakymus darom anksčiau, kitom šiek tiek vėliau. Vieni fabrikai iš labai anksti jau reikalauja, kad tie kiekiai būtų paduoti pusę metų. Metai. Bet į parduotuvių lentynas vis tiek atkeliauja ne viskas. Visko negaunam, būna iškrenta kurios pozicijos. Nu, pavyzdžiui, vat būtent irgi atsitiko su tais lūstiniais dalykais. Mes jų norėjom atsargas padidinti, kad užtektų tos paklausai, bet negavome. Aišku, mes kompensuojame, sakykime, kažkokiom kitom, bet nu ir tos pasiūlos užtenka, kol kas užtenka. Galavimo iš esmės mes neplanuojame, kad kažkas tais, na, pavėluos jau taip grubiai ir atvyks po kalėdų. Tokių variantų galbūt yra, bet labai nedaug. Reikia tik kūpo. Simo žaislai visada veikia. Gamyklas Kinijoje vargina žaliavų trūkumas ir tai, kad ne visada yra elektra. Gamintojai investuoja į generatorius. Negana to, toliau viskas brangsta, visa tai didina gamintojų sąnaudas. O žaislų siuntimas į vakarų Europą irgi nėra toks sklandus kaip iki pandemijos. Siuntimą ir visa kita tai tiesiog išbrangino. Užtai, kad poreikiai išaugo ir dėl to nuvaržosi, kas daugiau sumokės ir kas kam skubiau tai reikia. Žaislų rinkos atstovai sako, gamintojai brangina visus žaislus, bet labiausiai tuos, kurie su lustais. Šiaip transportas tai ženkliai išaugo apie 30%, bet aišku, kadangi tai sudarydavo kažkur nuo 5-10% kainoj prekiai, tai tas pakilimas, tai nu, taip jau girdėjom, kad 5-7% kainos kils. Čia gamintojai, taip. Tie visi logistikos sutrikimai, jie irgi savo kažkokią įtaką tam tikrą turi. Bet tai nėra taip, kad čia dabar staiga viskas labai smarkiai auks ir labai smarkiai šoks. Tas tiesiog yra, tas vyksta kas metus. Procentaliai, sakykime, kelių procentų ribose kiekvienais metais kažkas tai šiek tiek ūkteli. Žaislų gamintojai ir pardavėjai sandėliuose turi atsargų. Tokių žaislų kaina, sako, nesikeičia. O iš naujai atkeliaujančių didmenininkai neslepia, dalis jau bus brangesni galutiniam pirkėjui. Dingo tavo rutuliukai? Jau kas eina naujai, tai kalkuliuoja ir jau gamintojai priversti kelti, nes kaštų visų negali paskirsti tik savo. Tai skirsto tai visai grandiniai ir vartotojai, vadinkime, tiem galutiniam taške. Žaislai kitos prekės vaikams, verslininkai sako, perkamos vienodai gerai ir iki pandemijos ir per ją. Skirtumas tik, kad išpopuliarėjo prekyba internetu. Vasarą išaugo lauko žaislų pirkimas. Kiek kasmet iš viso nuperkama žaislų, importuotojai sako, neįmanoma suskaičiuoti. Begalė, labai daug. Prieš kalėdas jų kiekiai ypač auga, perkami brangesni, vertingesni žaislai. Išauga, jis dažniausiai 2 kart kažkur auga, taip, nes nu, tada jau kiekvienam vaikui praktiškai reikia dovanos, vat, nes taip tai kitom progom tai būna arba gimtadieniai, arba ten kokia vaiko diena,
Nu, arba šiaip palankinom, bet tai čia jau tokie retesni. Kalėdos, matot, kalėdos, kaip sakant, yra viskas žydi per kalėdos. Čianai žaisluose, tai na, kalėdos yra toksai metas, kai visos kategorijos auga smarkiai, auga kur kas daugiau kartų negu dvigubai. Simo mama džiaugiasi, kad pasaulinė lustų krizė jų šeimos kol kas beveik nepalietė. Svarbu tik, kad neužsitęstų. Kitom kalėdom jau bus galima rašyti laišką kalėdų seneliu, jog pageidaujam rimtesnių ir tokių įdomesnių žaislų. Piešim laišką. Tu patikrink pas tave. Lustų krizė aktuali ne tik vaikiškiems žaislams, bet ir kalėdiniams skirtiems eglutėms puošti. Kinai skelbia apie plastikinių eglių, girliandų ir apskritai visos kitos kalėdinės atributikos brangimą.